Gamtos. Todėl tokia trumpa informacija dėl saugumo. Visi jūs esat seni patyrę irkluotojai. Maršrutą matėt, gavom pakeisti dėl to, kad vis dėlto vėjas kyla, kad apsaugot jūs, kad būtų tik tais gera šventė, be jokių ekscesų. Jūsų visą maršrutą lydėsim mes dviese, lydės Robertas Kubilius. Jisai plauks priekį, jisai rodys, kur nusukinėt, kad jūs niekur nepaklystumėt. Iš paskos plauksiu aš, jeigu kokios bėdos, tikrai visada padėsim. Prašymas toksai, kad maršruto eigoj, kadangi mes išplauksim į Rusijos pasienį, tai ir pasienio vadas prašė, kad vis dėlto nekirst, nepasiduoti į rusų pusę. Išeinam iš pakalnės ir pasiduodam kairiau. Vis dėlto daugiau kairių krantų, galima Nemuno viduriu, jokių problemų. Apsukam salą ir tada automatiškai grįžtam. Maršrutas sudarytas toks, kad į priekį truputį jėgos, energijos, o atgal jau pavėjui, pasroviui ir taip toliau. Manau, kad šventė bus smagi. Tai ką, gerų startų, geros energijos, gerų emocijų, gerų veidų, vaizdų ir su gerais veidais grįžti. Vienvietė, dvivietė, vis dėlto prizas, pagrindinis prizas turi atitekti laimėtojai. Viena. Visi kiti taip pat būsit apdovanoti vienareikšmiškai, bet būtent šitas prizas atiteks, kas pirmas kirs finišą. A dugną siekėt? Nevers, nevat porą negauti. Poras tegu būna, baigai, neįsės porą nedarykti. Čia duoda, turi. Negalim padėti čia mums. Negalim padėti. Negalima padėti. Vidiš aš čia. Aš pritrauksiu. Negalim. Tai nors prie krantų leiskit žmonės pritraukti, jau nebūkit tokie. Tu pusės numerių užsikliavom, nebrygit. Nežinojom, kad ant dugno reikės kliavom. Palaikit, avaikit, jos traukt vieninės. Pirėme, aš jau bet iš karto pataikysim. O šypsumės? Šitokis. Ne, dar reikia paplaukti. Bet matai numerį, tik ne ant dugno buvo nusiklėjo, tai nematė.
Sakė vis tiek parklauks. Į pirmą kartą švedė. O tai kur ryčka liuko? Sakė davarys. O toli yra? Taip, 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 visi sakė. O tai... Aš to jau. Tai jau nors parklo? Dabar galiu paplaukyti.